Labadiena, sveikinuosi su jumis iš Vilniaus universiteto bibliotekos Smuglevičiaus salės. Ši vieta, esu tikra, artimiausias porą savaičių taps traukos centru, nes nuo šiandien čia eksponuojami iš Vokietijos atvežti 700 metų istoriją, liudijantis kunigaikščio Gedimino laiškai. Plačiau apie šiuos laiškus, jų reikšmę prieš 700 metų ir dabar mums papasakos Vilniaus universiteto rektorius Rimvydas Petrauskas. Labadiena, rektoriu. Tai pirmiausia, jum kaip istorikui, kuris, kiek žinau, ir na, tą laikmetį tyrinėjantis, ką jum reiškia šių Gedimino laiškų nuorašai. Reikia atkreipti dėmesį ne originalai, o nuorašai, ar ne? Bet vis laiką reikia akcentuoti, kad čia yra originalus nuorašai, čia yra vienalaikiai nuorašai, nes paprastai tokie originalūs laiškai labai retai išlieka. Šių laiškų iš Vilniaus išsiųstų paskirtis buvo juos tiražuoti, jie turėjo būti perrašomi ir toliau platinami. Tai todėl tai yra galima juos laikyti irgi kažkuria prasme tikrai Gedimino laiškų originaliais nuorašais. O asmeniškai iš tiesų šitie laiškai atvyksta iš Berlyno, slaptojo Prūsijos palikimo archyvo, kuriame 2000 metais pats 5 metus dirbau, tiesa su 15 amžiaus dokumentais, bet aišku, visas šitas stilius, raštas ir visa ta medžiaga, tai yra labai atpažįstama ir kažkuria prasme kiekvieną kartą tokio originalo pamatyti yra tikrai toks atskiras išgyvenimas. Čia, kiek suprantu, ne vienas laiškas, na, į vieną pergamentą, bet keli, ar ne, surašyti ir ar yra datuojama kokių metų, bent apytiksliai? Ne, metai yra labai visiškai aiškus, metai yra 1323 metais parašyti Gedimino laiškai, jie iš tiesų, kadangi nuorašas darytas su noru, turbūt, perteikti kiek įmanoma daugiau informacijos, tai čia viename pergamente yra įrašyti 3 Gedimino laiškai ir vat, tokiu būdu vat, galime įsivaizduoti, vat, kai kurie laiškai atskirai, kai kurie laiškai vat, taip kažkuria prasme koncentruotai, didesnė forma iš tiesų plito to meto tarp Šiaurės Vokietijos miestų. Koks turinys? Apie ką? Mes žinome, kad kunigaikštis Gediminas kvietė ir tiesiog atvykti į Lietuvą, čia apsigyventi, apsistoti, tuo pačiu kvietė matininkus, tuo meto verslininkus čia kurtis ir plėtoti savo veiklą. Galima sakyti, kad na, tai šiem laikam tai atitiktų bandymą pritraukti investicijas, kaip populiaru sakyti. O, tai visiškai taip. Dar galima dar modernizuoti ir toliau. Galima sakyti, kad tai pirmoji tokia labai ryški užsienio politikos komunikacijos kampanija Lietuvos istorijoje, kadangi pirminė idėja vis dėlto buvo parodyti tiek popiežiui, kuriam dalis laiškų irgi buvo parašyta, tiek Europos viešai opinijai, kad tas karas vykstantis su Vokiečių ordinu yra toks iš Vokiečių ordino pusės neteisingas, grobiamasis ir panašiai. Tai yra pirmasis bandymas ir labai sėkmingas parodyti, kad Lietuva yra tokia atvira valstybė, kuri čia nekariauja, nenori kariauti, tik tai ginasi praktiškai nuo tų, kurie grobė jo žemės. Tai čia viena tokia žinutė. Nu, antra iškart žinutė yra ta ekonominė. Be abejo, galim kalbėti apie tam tikrą ekonominę Gedimino programą. Tikrai kviečiami, reikia pasakyti, visų socialinių grupių atstovų. Riteriai, dvasininkai, taip pat aišku ir miestiečiai, priklėję matininkai, susiekiu iš tiesų paskatinti Lietuvos, nu, iš tiesų demografiją ir ekonomikos augimą. Ar sunku tuo metu na, buvo pasiekti Europą, krikštytą, tarkime, Europos dalį, nes na, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, pagonys, mažai kam žinomi arba niekam nežinomi, ar tai na, sunki užduotis, sunkus darbas ir ar ji buvo davusi rezultatų, yra apie tai išlikusių liudijų. Tai, kad tai yra labai sunku, rodo, kad yra visiškai unikalus dalykas. Mes nieko nei iki tol, nei po to apie jokio panašaus pobūdžio kampaniją nežinome. Tai yra tikrai toks vienkartinis bandymas, tikrai, kad tai yra, kad pavykęs rodo šitie nuorašai, kurie yra išlikę toje Europoje, bet kita vertus, tokio gal platesnio apgyvendinimo, kaip galbūt tikėjosi Gediminas tuo metu neįvyko ir dėl distancijos, ir dėl to, kad Lietuva liko pagoniška valstybė, bet tai, kad mes turime Vokiečių gatvę, Vokiečių miestą, viduramžių Vilniaus toje dalyje vis dėlto rodo, kad tam tikras atgarsis buvo ir kad tam tikra, gal nedidelė, bet pakankamai reikšminga Vokiečių miestiečių dalis iš tiesų Lietuvoje ir Vilniuje apsigyveno. Ar Vokietija ir popiežius buvo na, tie pagrindiniai ir vieninteliai, kam siūsti Gedimino laiškai, ar kiek plačiai jie buvo siunčiami? Jie buvo siunčiami gana konkrečiai adresatams, tai yra popiežiui, Šiaurės Vokietijos miestams ir vienuolių pranciškonų ir dominikonų ordinams. Turbūt tikintis, kad visų pirma, tai yra tos vietos, kurioms vat, šitą informaciją yra aktualiausia, tai yra ta Europos dalis, kuri arčiausia galbūt Lietuvos ir kurie, nu, turbūt labiausiai įtakojo, lėmė tos dalykus, kas vyko šioje Europos dalyje. Ir pabaigai visą rektorių, na, šiandienai, šiandienos Lietuvai, ką reiškia čia šį atvežti
šie archyvai iš Vokietijos? Tai viena vertus mums primena mum apie labai reikšmingą Lietuvos istorijos periodą. Kita vertus mums primena ir parodo, ir šiame švenčiame Vilniaus 70-metį, kai Vilnius efektingai startavo istoriją, šios pasiskelbdamas, paskelbtas valdovo miestu, bet kartu kaip atvirų miestų, kurį kviečiama, kuriame laukiame, kuriame užtikrinamos teisės atvykstantiems ir panašiai. Kartu tai iš tiesų, kadangi Vokietijos prezidentas atvežė šitos laiškus, manau, tai yra kartu toksai simbolinis gestas apie mūsų tokią bendrą dabartį Europos Sąjungą ir NATO. Ačiū labai. Kalbėjome su Vilniaus universiteto rektoriumi Rimvidu Petrausku apie iš Vokietijos čia atvežus ir eksponuojamus Gedimino laiškus. Juos visi norintys galės pamatyti artimiausias 2 savaites. Reikės registracijos, bet kiekvienas laukiamas atvykti į Vilniaus universiteto biblioteką.